Labas rytas, Šaika. 7 valanda ryto. Startuojam iš bazės mes. Pradedam naują dieną ir naują vlogą. Iš karto noriu visiems jums padėkoti už tokį didelį palaikymą. Mes per 3 video jau surinksim 1000 sekėjų. Aš tikrai negalvojau, kad ant tiek jums patiks. Labai didelė pagarba jums, labai didelis ačiū, kad jūs tiek komentuojat, nepamirštat, nei laiko pastatyt. Ir iš tikrųjų, kaip ant naujo kanalo, gan daug peržiūrų surinkau, tai stengiamės kurti toliau, dirbti ir rodyti jums visus savo darbo ypatumus. Tai gero jums žiūrėjimo visiem, o mes važiuojam toliau dirbti. Nu, oras, tai aišku, visai nepasaka dirbti. Na, už vairą sėdėt, vairuotai gal visai dar nieko, bet jeigu koks ilgesnis pasikrovimas, tai aišku, toks oras ne kažką. Tai mums čia kažkur reikia už žiedų į kairę. Čia, aišku, tos žiedus tai padarė, kad tu vos pravažiuoji pro jos. Mums dabar reikia kažkaip pačiavą įsukti į kairę. Oi, blembas, vis su ta kamera kažkur atsitrenkiu. Taip, 2 ir 2 kilometrų dar važiuot. Nika, lekiam nusikraut? Blemba, kaip lietus pila, aš turiu kokią striukę, nežinau, reikia žiūrėtis. Taip, man atrodo, kad mums kažkur čia reikia nusikraut. Šilo gatvė, Pušų gatvė. Tai čia vat ant kelią ir nusikrausim. O to kaip tik atbulo ir išvažiuosiu. Blemba, blemba, blemba. Čia jeigu mašinas važiuos, tai jos nepravažiuos. Ai, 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 ai. Ir ką dabar daryt? Vis dar neužtenka vietos išsukti. Op. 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 O, dabar bus gerai.
Aišku, su tokiu oru dirbti, tai lech, nekenčiu. Transformeris, blėt. A, važiuojam, bratka. Matot, hebra, tralas stovi biškį į kairę pusę pasilenkęs. Nes dabar kelias nelygus. Ir jeigu taip nusikraunat, reikia visada imti į priešpriešinę pusę biškį daugiau. Jeigu labai jau didelis kampas, tai galima net strėlę mesti į kitą pusę. Pavyks mums čia susitraukt tralą. Nu, čia ne tas valtas kažkada buvęs. Братка, нажми красную кнопку. Gero darbo. Ką mes jau išvažiavom, blemas, nenuspaudžiau rek. Mums dabar čia reikia kažkaip nusukti, nežinau, tik ar mums čia užteks vietos iš priešpriešinės. Ai, turėtų užtekt bendrai, jo, laisvai. Nu ką, šaika, tęsiam darbus. Piršties ten mano. Ilginam tralą. O, blecha, kaip aš dafiga išilginam. Oras. Nu nafig, koks oras, mašina. Nu nafig, kokia purvina. Reikės prieš miegą pavalyti. Užknisa būna, kai per dieną turi daug pasikrovimo, nusikrovimo. Čia vienas didžiausio dalyko, dėl ko nemėgstu dirbti Lietuvoje, nes iš tikrųjų per dieną 5 nusikrovimus, pasikrovimus. Jeigu padarai daug, daug labiau ir sunkiau praeina diena.
А? Келькис, давай. А как сумку я? Эп, что то с моделем с дарвей ратуре. Это лабай, я ж не мягсту ее наудотис. Думия, ча от блюхи, бра, из карту сакол. Из рита, кай доди герей Вильню, ир фура тайп от думия, ир... Нет, ир лянгвасес, аж галвою, ирги тайп от думия, егу доди Вильню из рита с автомобилемс, куря тури от блю система. Ai, vanduo. Traktorius ką tik nesenai buvo išplautas, reikia, kad vanduo dabar ištikėtų. O taip, atsėdi visą dieną miške. Ir nieko nematai apart medžio. Taip, traktorius užvarytas, masė išjungta, o kodėl tu dirbi? Ja, skrubala. Taip.
Пиздец, как орос ты нафиг. Taip, išvažiuojant dabar į ilgesnį laiką, ką jūs čia turi, kotletukų, turi mikrobangę pašildysim, taip, ištienos turim, taip, ką jūs čia dar iš ilgesnį padėsim, taip, duona, biški mėsytės, sausainiai visokie, taip, išrelės dar mėsytė su muštiniu, nu ir čia dar medoliai visokie, sausainiai, makaroškės šitos mėgstu, tipo kinietiškos, nu ir aišku, motinos su muštiniai, kaip be jų, kaip be mamos su muštiniu kitaip, keliauti taip, šitą viską mes padėsim po sėtinę. Taip. Nu ką, ir viskas. Išrašom vaštaraštį. Vaštaraštis tai yra kaip lapas pervažiant krovinį po Lietuvą. Po Europą, kai vyžiui reikia CMA yra išrašyta, o po Lietuvą, kai vyžiui reikia vaštaraštį. Kaip išrašinėsiu, nerodysiu, nes ten rekvizitai visokie ir taip toliau, tai tokių dalykų nelabai noriu rodyti, a ten viskas paprasta. Tai gerai, aš įsirašau ir lekiam į Kauną nusikrauti. Nusikrovimą nefilmuosiu, nes ten neišeis, o po to į Kazlus krausim į Lenkiją. Taip, čia toks išvažiavimas pas mus, gan sunkokas. Busas labai ačiū. Dėkui. Ai, čia džendyras. Taip, šaika, mes nusikrovėm jau 875 tą komatsą, kur vežėm, nefilmavau, nes ten nelabai išeina filmuotis. Dabar važiuojam, mes važiuojam iki Kazlų, Kazlų Rūdos, ten turim pasikrauti kažkokią miškinę mašiną, neįsivaizduoju net kurią, negaliu pasakyti, žinau, kad kažką reikia iki Belistoko nuvežti. Tai kol kas mūsų planai tokie, vežam į Belistoką, iš Belistoko važiuosim į Estiją. Iš Estijos važiuosim, mes galvojau, kad į Varšuvą, bet mes važiuosim kažkur prie Ščecino, prie Vokietijos. Ir po to nuo ten jau lėksim link Kiolno. O iš Kiolno lėksim į atgal į Estiją. O po to iš Estijos jau varysim namo. Arba ne, arba surasim dar kokį krovinį, jau ten matysim. Tai va, ką norėjau pasakyti, ant kiek bjaurus oras buvo iš ryto, ant tiek gražus oras yra dabar, kad dieve dieve. Tai labai fainai, nors kad oras geras. Ir aišai, kad tai susikitėksim dabar jau pasikrovėme. Tenais tęsim video toliau. Taip, šaika, krausim 1270T, 8 ratį. Kaip ir minėjau paskutiniam video, kur krovėm savo 1276 ratį, tai čia va yra 8 ratis. Kai yra, sakiau, dviejų tipų. Taip. Čia pasikrovimas bus greitas. Užvažiuojam, tralas išilgintas, netrumpinau net kol važiavom, užmetam 4 grandinės ant greito ir lekiam.
Дух. Laukit mūsų. Grandinės kabinam. Kai kabinam raktus, taip vadinamos spinas, visą laiką vieną šoną kabinam ko arčiau, kad viena pusė nesisukiotų ir tada viena pusė tik reikia prilaikyti, nes su laiku vis tiek pradeda rūdys eiti ir viskas sunkiau pradeda dirbti. Bet nefilmuosiu jau kitos pusės. Taip, dabar mums reikia raktą ant 17. Kaip važiuojam, toliau reikia išstatyti negabaritinės lentas. Viską išstatėm, grandinę susirišom, CMR turim, 15 minučių pakrovimas baigtas. Užkeliam rampas. Ir lekiam. O,
Ryšim grandinę ir lekiam į Lenkiją. Taip, va, mūsų pakrovimo laikas 22 minutės nuo sustojimo. Tai labai greitai einantis pakrovimai. Nereikia ilgai kažko ieškoti ir daryti, kai tarkim su staklėmis tomis kiek valandų užtruko. Tai va, bet padarysim dabar kem 5 minutės pauzės, kad ramiai galima būtų važiuoti iki nusikrovimo vietos. Nu ką, šaika, mes išjudam. Čia tas pervažiavimas. Žvėris didelis, blemba. Lekiam dabar iki degalinės, nes pas mus nei atblių, nei kūro nėra. Lekiam iki degalinės. Užsipilam kūro ir važiuojam dabar į Lenkus iki Bialystoko, nusikrausim. Šiandien viską spėsim nusikraut. Viskas tvarkoj. Kiek pas mus yra laiko, taip. Op. Pas mus... Šiandien visas laikas per dieną 4.42, nu tai va 4.5 laisvai mes galim atidirbti. Žiūrėsim, kur pasidaryt atstojo, rytoj šausim į Estiją. Rytoj vakare, nu turbūt nespėsim mes iki Estų per rytoj davažiuot. Po ryt ryte pasikrausim Estijoje. Šausim atgal į Lenkus, tokie planai kol kas. Ką, šaika? Nukrovinėsim dabar 12.70. Все. Сикрауто бегом с усирищем трала, отидодом СМРус и лякем. Ну ка, шайка, все. Паузе посидарим. Рейка соситраук трала. Блямба, спамечал кашкур. Токс веяс было. Ну, трауке вена лянта. Нутраукė viena tabličką. Ai, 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 ai. Все, kiek pas mus ten laiko liko darbui šiandien. Tai pažiūrėsim. Judam dabar link Estijos. Estijoje turim pakrovimą, taip. 2 valandas turim. Žiūrėsimės, kiek davažiuosim dabar.
aišku, lenkas neišleis. Lenkas visada skuba. Padėkosim džipui, kad praleido. Ir viso, šaunam dabar. Kiek davažiuosim. Gal iki Augustovo dalėksim per 2 valandas nuo Bilistoką. Turėtumėt. Turėtumėm, tikrai. Viso, šaunam dabar iki pauzės. Labas rytas. Nefilmuvau vakar jau. Net dienos pabaigos, iš tikrųjų vakar sunki diena buvo. Dabar va atsibūdom, 8 valandą ryto, Lietuvos laikų, Lenkų tai 7. Išsimiegojom gerai, tikrai gerai. Tai šiandien bandysim pasiekti Estiją ir pasikrauti. Dabar išvažiavom iš Augustovo, iš Šelkės. Lenkijoje kūrų kainos, klausėt. 7 zlotai 50 grošų. Bet benzinas zlotų pigiau. Tai vienu žodžiu, lekiam kol kas iki Lietuvos, o paskui Latvija, paskui Estija. Estijos ten visai nedaug. Tai va, užtat užlėksim prie jūros. Nu ką, šaikite, mes jau už Panevėžio. Važiuojam dabar link Estų. Netoli Estonijoje ten. Estijoje, Estonijoje. Netoli tenais mums reikės važiuot. Taip. Pusryčiai mano. Ką, einam dabar užsipilsim kūro. Ir lėksim toliau, gal pauziukę dar prasisuksim dabar. Opa! O, jau brama, su kamera net. Galiu mėgstinį užsirengti. Batukai. Blembas. Vienas žodžiu, viskas buvo labai gerai, puikiai, kol nepaskambino vienas klientas ir neatsisakė reiso iš Kiolno. Atsisakė iš Kiolno reisą. Tai dabar turim iki Ščecino tik tai iš Estijos. Reikia ieškotis kažko dar. Su kažko grįžt. Nu, gal iš vienos pusės ir gerai. Gal busim per išeiginės namuose. Euras 8,9. Eina nafik. Taip. Padangos. Radas. Normalės. O, blek. Čia jau negerai. Pametėm kažkur atsikabino, blembas. Knėdėjau. Vis tiek, vėjas toks vakar buvo, kad nu nafik. Kažkur iškryto. Svarbiausia, kad ne į kokią mašiną. Bet jeigu kažkur į mašiną būtų iškrytę, tai tai būtų jau susistabdžius, tai reiškia viskas gerai. Na ką, tokie reikaliukai. Ką, pilamės, sukam pauzę, lekiam toliau. Lietai čia pilasi kūras. Nafik. Gerai, šaika, susitiksim vėliau. Nu ką, mes jau įvažiavom į Latviją. Čia pravažiuojam dabar Bauską.
Vaikai labai dažnai prašo pasignalinti. Blet, net išsigando. Įvažiuojam dabar mes iki Estijos, kažkur 250 mums kilometrų reikia pravažiuoti. Matau, kolega van iš galo bingo važiuoja. Lenkiška įmonė, kelis pažįstamus turiu iš tos įmonės, važinėjom kartu mes į Bulgarus su jais. Tai. Lenkai, pas Lenkus racijoje, Lenkuose 19 kanalas, bet kitose šalyse visur yra 28. Bingo, jas tai šiandien radai ko? Ap, kolega. A, kto to jedžia? Tu dėlia dar jūšą uklonį prašau pšėdai dželytų od Valdemara. Dobra. Tai vat. Kas čia darosi? Du čia kaip visada. Kodėl visi atvažiuoja antrą juostą, aš negaliu suprast, nu, nemoku aš vairuot latviškai. Tai va, lekiam mes dabar iki Estijos, ten pasikrausim. Lekiam iki Estijos, pasikrausim, kiek prisimenu, Harvesterį, už Pernų miestelio. Ar Pernų miestelį pačią, nu, netoli vienu žodžiu, aš čia, jis... 3,5 valandas davažiuosim iki pasikrovimų, pasikrausim ir dar turėsim porą valandų šokti atgal. Pasistengsiu šiandien jau išleisti naują seriją, pasistengsim sumontuoti ir išleisti, nes nu, kiek žiūriu komentaruose per TikToką, kai laivė būnu, tai vos ne kiekvieną dieną prašot seriją naujo. Tai nu, stengsiu daryti ko dažniau. Gerai, kad čia dabar mes važinėjom netoli, nu, netoli nedideliais atstumais. Tai iš tikrųjų turim daug pasikrovimų, nusikrovimų ir iš tikrųjų galim nufilmuoti daug medžiagos visokios. O kai važiuoji, tarkim, pasikrauni, o po to nusikrauni kitoj Europos daly, tai, nu, blembos, nelabai, kai prifilmuosi daug, nes iš tikrųjų kelio tai nelabai pafilmuosi, nu, neįdomu jums bus. Tai va, kol kas tokie reikaliukai, nežinau, gal aš per daug net kalbu, nežinau, tai jūs parašykit Hebra komentaruose, matau, kad labai daug rašot komentarų, visiems tikrai dėkui, kad palaikot. Ir čia per nepilną savaitę mes surinkom 1200 beveik sekėjų jau turim ant kanalo. Tai čia labai įspūdingi skaičiai man, labai ačiū. Bet parašykit, kokio kontento jūs labiau norit. Ar labiau daugiau darbo, ar daugiau kelio. Ko jums daugiau rodyti? Aš tikrai, aš kiekvieną komentą skaitau. Kiekvieną žodį prisiminsiu, tai... Parašykit, ko jūs norit labiau, chebrytė. Nu, mes varom pabiškį toliau. O, va, kas čia darosi. Čia remontai vis, jie nepabaigė tų remontų čia Latviose. Gerai, lekiam toliau, dabar susitiksim Estijoje. Jau pasikrovime greičiausiai. Smagaus žiūrėjimo. Taip, šveikite, gavau dar tokį klausimą apie tralo užvažiavimus. Klausiu, ar negeriau būtų turėti hidraulinius, nu, lapkės, kurios pasikelia ant tralo galo. Tai iš vienos pusės jau patogiau, jeigu tu vežioji, tarkim, tik tai eskavatorius kokius ir tartų lapkių gali visada ir ilgą strėlę padėti ir taip toliau. Bet kai mes vežiojam visokeriausius krovinius, tai būna dažnai, kad krovinys išsikiša už tralo ir pusmetrį ir iki metro, nu, visai būna. Tai...
Tokiu būdu, jeigu turi hidraulinės lapkės, tai reikia visada ilginti stralą daugiau. O kuo daugiau ilginė strala, to yra sudėtingiau važiuoti. Tarkim, žieduose arba kažkur siaurose gatvelėse į posūkius įvažiuoti ir taip toliau. Jeigu krovinys iš galo biškį išsikiša, yra tikrai lengviau ir patogiau važiuoti. Tai kad mano darbe su mano kroviniais tokios lapkės, vat, kai aliumininės, kurias aš kilnoju, yra patogiau. Na, aišku, reikia padirbėti, sunkiau yra, bet kas liečia darbą ir visokeriausius krovinius, yra tas dalykas tikrai patogesnis. O mes jau privažiuojam Estijos sieną, mums apie 100 kažkur liko iki pasikrovimo. Tai lekiam dabar pasikrausim. Ir šiandien dar kažkiek grįšim ir bėgsim montuoti seriją jums. Tikrai čia neužteko mums vietos įvažiuoti, vienu žodžiu. Nenori bražyti kabinus, čia medžiai užsikrausim ant kelio. Taip, tralą išsiilginom. Oi, ką hebra. Kaip visada, pačioj netinkamiausiai vietoj sėda akumas. Kaip matot, mes jau pasikrovėm. Blembas, važiavau visą kelią 12.70 pasiimti, bet atvažiavau išeina Buffalo pasiimti. Senas Ponsa Buffalo su trumpų rėmų, neilgai išsilginęs, padangėlė dar, ten viena paplyšęs. Nu, kaip visada, 4 grandinės ir vikšrai. Šitie vikšrai dedasi va taip per 2 ratus ir jeigu yra slidus kelias, balos, tai jos labai padeda važiuoti. Tai va, mes Estijoj, kolonėliai, visio, su Burūžė kartu, dirba gerai, viskas tvarkoj. Dabar einu kažko nusipirkti vakarieniai ir šaunu daryt jums vlogą, kuris turėtų šiandien išeiti. Tai va, hebra, nežinau, kiek ilgas vlogas bus ir kiek patinka, bet laukiu jūsų komentarų. Ir galit laisvai užduoti savo klausimus, ką norit paklausti, visada atsakysiu. Gero žiūrėjimo, ačiū, kad buvote ir laukit naujų vlogų. Viso gero.